Sveiki gyvi. Lietuva gyvena visiškame informacijos ribojime apie tai, kas vyksta užsienio šalyse. Akivaizdu tai, kad nežinant to, kas vyksta Jungtinėse Amerikos valstijose, Vakarų Europoje ir kitose pasaulio vietose, labai sudėtinga suprasti, kas laukia mūsų visų. Šiandien aš jums įrodysiu, kad tai, kas vyksta kitose šalyse, turi tiesioginį poveikį Lietuvai ir mūsų visų ateičiai. Tikiuosi, kad šis laidų ciklas bus visiems įdomi ir naudinga kelionė. Norėčiau pradėti laidą nužudyto Jungtinių Amerikos valstijų prezidento Džono Kenedžio pasakyta citata 1961 metais. Ne pats žodis slaptumas yra atstumintis laisvoje ir atviroje visuomenėje. Mes kaip žmonės esame iš prigimties ir istoriškai nusistatę prieš slaptas draugijas, slaptas priesaikas ir slaptą veiklą. Seniai susitarėme, kad perdėtas ir neteisėtas aktualių faktų slėpimas yra kur kas pavojingesnis už pavojus, kurie vardijami siekiant pateisinti tą faktų slėpimą. Nes mums visame pasaulyje yra priešinama monolitinė ir negailestinga konspiracija, kuri siekdama plėsti savo įtaką naudoja slaptas priemonės. Infiltravimą vietoj invazijos, valdžios nuvertimą vietoj rinkimų, bauginimą vietoj laisvo pasirinkimo, partizanus naktį vietoj kariuomenės dieną. Tai yra sistema, kuri telkia milžiniškus žmogiškuosius ir materialius resursus tam, kad sukurtų itin tvirtą, itin efektyvų mechanizmą, derinantį karinės, diplomatinės, žvalgybinės, ekonominės, mokslinės ir politinės operacijas. Šio mechanizmo kūrimas yra slepiamas, neviešinamas, jo kūrėjų klaidos niekada neatsiduria pirmuosiuose dienraščių puslapiuose. Tų kūrėjų nesutarimai yra nutilimi, o negiriami. Jokios išlaidos nėra tikrinamos, jokie gandai nėra komentuojami, jokios paslaptys nėra atskleidžiamos. Šios žodžius Džonas Kenedis pasakė 1961 metais, praėjus maždaug 4 mėnesiams po to, kai buvo prisaikdintas Jungtinių Amerikos valstijų prezidentu. Jis kalbėjo tada Amerikos laikraščių savininkų asociacijos sueigoje ir siekė perspėti patriotiškus amerikiečius dėl prieš jos nukreipto iliuminatų sąmokslų. Kenedis neapsiribojo vien šio perspėjimo. Vėliau jis bandė atlikti dar vieną esminį darbą – perimti federalinį rezervą, kuris iš esmės buvo tapęs privačia struktūra veikiančia Jungtinių Amerikos valstijų valdymo sistemoje. Dabar jūs jau žinote, kad šie Kenedžio mėginimai nulėmė tai, kad jisai buvo nužudytas. Jis buvo iki Donaldo Trumpo paskutinis Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas, kuriam realiai rūpėjo žmonės, kuris norėjo pakeisti situaciją Jungtinėse Amerikos valstijose ir pasaulyje ir sužlugdyti didžiojo plano įgyvendinimą, naujosios pasaulio tvarkos įgyvendinimą. Akivaizdu, kad už jo nužudimą yra atsakingi to didžiojo plano įgyvendintojai. Ir dabar mes jau žinome, kad įgaunant tiems planams vis didesnį mastą, jiems prireikia naujos globalistų organizacijos, kuri padėtų naujosios pasaulio tvarkos traukinį išlaikyti ant bėgių, nes tai buvo didelis globalus planas. Ir tokia organizacija atsirado, tai buvo Bilderbergo grupė. 1954-aisiais Olandijos kaime Osterbeke, prabangiame viešbutyje Bilderberg, įvyko inauguracinis šios grupės susirinkimas. Jame dalyvavo įtakingiausi pasaulio vyrai, o šeimininkais buvo Niderlandų karališkieji asmenys ir Rockefellerių šeima. Visą savaitgalį jie diskutavo, kokiais būdais būtų galima paspartinti vienos pasaulinės vyriausybės plano įgyvendinimą. Bilderbergo grupė tapo apskritojo stalo grupių lyderė pasaulyje. Nuo 54-ųjų kasmet kokiame nors labai prabangiame pasaulio viešbutyje susirinkdavo 130 kruopščiai atrinktų elito atstovų ir akiplėšiškai planuodavo konstitucinių vyriausybių nuvertimą ir tylų valdžios perėmimą įvairiose pasaulio šalyse.
ten įeina Jungtinių Amerikos valstijų federalinės rezervo sistemos pirmininkai, taip pat asmenys vadovaujantis maždaug 100 didžiausių pasaulio korporacijų, įskaitant tokias kaip Daimler Chrysler, Coca-Cola, British Petroleum, American Express, Goldman Sachs, Microsoft. Na, dar pridėkime Jungtinių Amerikos valstijų prezidentus, centrinės žvalgybos valdybos vadovus, federalinių tyrimų biuro direktorius, NATO generalinius sekretorius. Taigi, kaip matome, Bilderbergo grupė nėra atsitiktinis susirinkimas. Tiems, kurie abejojate, kad Bilderbergo ar bet kuri kita globalų elitą vienijanti grupė gali turėti tiek įtakos pasaulyje vykstantiems procesams, norėtume įsibėgėjimui pateikti keletą nuotraukų, kurios iliustruoja, kaip pasaulyje pasikeitė situacija. Ar jūs galėtumėt įsivaizduoti, kad na, prieš 10 metų ar 20 metų Jungtinės karalystės kuriame nors leidinyje būtų paskelbta informacija, kad Jėzus galėjo būti translytis? Akivaizdu, kad yra keičiamos mūsų vertybės ir šiai dienai mes matome, kad Jungtinės karalystės vėliavos keičiamos į visai kitokias vėliavas, daugias palvės vėliavas. Ir labai norima, kad tas vėliavos plevesuotų net per pasaulio futbolo čempionatą, ant futbolo rinktinių kapitonų marškinėlių, to neleidus Katarui, tos vėliavos atsiranda ant Vokietijos ir kitų šalių politikų aprangos. O politikų, nors jie ir nesilaiko Kataro įstatymų ir stadiono, išvyti Kataro valdžia negali. Taigi matome, kad tos vertybės mums akivaizdžiai yra peršamos net tose srityse, kurios nėra niekaip susiję su to pačiu sportu ar mūsų kasdieniniu gyvenimu. Bet jos tampa persutintos visoje viešojoje erdvėje ir mes imame gyventi visiškai kitoje realybėje. Ir akivaizdu, kad per kitas mūsų laidas bus pateikta labai daug informacijos, kur jūs sužinosite, kaip veikia ši globali sistema, kaip kryptingai yra diegiamos permainos visame pasaulyje ir ką reikia daryti, kad tam priešintis ir kad ne tik mūsų šalis, bet ir visas pasaulis būtų geresnis ir gražesnis. Už mano nugaros dabar yra The Economist žurnalo viršelis, kuriame yra pavaizduota suledėjusi, sušalusi Europa ir kaip matom viršelis skelbia, kad pasaulis Europą paliko užribyje. Šiame straipsnėje rašoma, kad ateinančiais metais Europa susidurs su didžiuliu ekonominiu spaudimu, baiminamasi globalios energetinės sistemos uždarimo ir akivaizdu, kad tiek Amerikos Bideno vyriausybės ekonominiai veiksmai, tiek geopolitiniai sutarimai sunaikins ilgalaikį Europos konkurencingumą. Tie, kas to nemato, gyvena po labai didelę dūmų uždangą. Cituoju straipsnį, mėlynojo kurso kainos 6 kartus viršyje vidutinius ilgalaikius rodiklius. Be to, Maskva grasina uždaryti paskutinį dujotiekį einantį į Europą. Europos ir Rusijos priešprieša gilina energetinę krizę, dėl kurios gali mirti 100 000 garbaus amžiaus europiečių. Ukrainos krizė atskleidė Europos verslo modelio pažeidžiamumą. Dauguma Europos kompanijų priklausė nuo Rusijos energetinių išteklių. Dabargi jos dar labiau pradėjo priklausyti nuo dar vieno autokratinio režimo – Kinijos. Bideno protekcionistinė politika primena tą, kurią ilgą laiką vykdė Kinija. Europa, kuri egocentriškai laikosi pasaulio prekybos organizacijos reikalavimų, atrodo tikrai varganai. Europa praranda investicijas, daug kompanijų išsikelia Jungtinės Amerikos valstijas, kur gauna garantuotas geresnės sąlygas ir ekonominės galios nusilpimas Europoje tampa na, ne tik ekonomistams akivaizdus, bet ir visų šalių piliečiai ima pastebėti tą savo kasdieninėme gyvenime. Ne tik tai dėl infliacijos, kainų, augimo, bet ir dėl įvairių kitų priežasčių. Teko bendrauti gyvai su Vokietijos Bundestago parlamentarais ir jie įvardino, kad didžiulis kiekis Vokietijos sunkiosios pramonės išsikelia į Jungtinės Amerikos valstijas arba į Kiniją. Turbūt visi suprantate ir žinote, kad Vokietija yra Europos Sąjungos ekonomikos garvežys, tas, kuris traukia visą Europos Sąjungą paskui save.
Ir jeigu grius Vokietija, visas ES projektas bus paveiktas ir gali sužlugti. Ir akivaizdu, kad ekonominis poveikis jau artimiausiu metu bus visoms valstybėms, tame tarpe ir Lietuvai. Kiekvienas lietuvis taip pat pajaus, kai jums buksuoti visos Europos ekonomiką. Na, Vokietijos ekonomikos ministras apkaltino Ameriką Europos investicijų išsiurbinėjimu. Prancūzijos prezidentas pakvietė Europą atsibusti. Iškeliu klausimą, pamąstymui kiekvienam, kam naudinga ekonominė įtampa tarp Europos ir Jungtinių Amerikos valstijų. Perinu prie kitos svarbios temos, kuri bus dažnai nagrinėjama mūsų laidose, tai žodžio laisvės tema. Akivaizdu, kad yra jinai esminės svarbos ir jeigu mes neturime galimybės, taip kaip Lietuvoje dažnu atveju atvirai išsakyti tą, ką mes manome, kokios yra mūsų politinės pažiūros, ir aš tikrai žinau, kad yra atliktos apklausos ir jos rodo labai liūdnus skaičius, kad dauguma lietuvių baiminasi išsakyti atvirai savo politinės pažiūras. Tai prie ko mes priėjome? Mes priėjome prie tam tikros situacijos, kuri buvo gūdžiais Sovietų Sąjungos gyvavimo laikais. Perinant prie žodžio laisvės naujienų ir kas vyksta iš tikrųjų gero šioje srityje, tai, kad ne tik Jungtinės Amerikos valstijos, bet ir visas pasaulis atgavo žodžio laisvę Twitterio platformoje. Tas vyksta Elono Musko dėka ir tai, kad žodžio laisvė sugrįžo į Twitterį, kelia didžiulę paniką viso globalaus elito ir medijose apie tai yra atvirai kalbama, kad kas dabar bus. Jie tiesiog nežino, ko laukti toliau, Elonas Muskas užsibrėžė tikslą, kad turi Twitteris pasiekti 1 milijardą vartotojų. Ir akivaizdu, kad tie pokyčiai, kuriuos jis ten įveda, labai nepatinka globaliam elitui, nes tai prieštarauja jų planams. Jis grasina atskleisti prezidento sūnaus Hunterio Bideno cenzūros istoriją. Mes apie tai irgi pakalbėsim kitose laidose, koks buvo Hunterio Bideno nešiojamo kompiuterio turinys, kokius nusikaltimus prieš Jungtinės Amerikos valstijas ir kitas baisybės slėpė jo turinys, kodėl jis buvo slepiamas, kodėl jo paviešinimas buvo toks pavojingas ir galėjo pakeisti rinkimų į prezidentus rezultatus Jungtinės Amerikos valstijose. Taigi, tai, kad Elonas Muskas pradėjo skelbti Twitter'yje gyvas Durhemo transliacijas, kuris atlieka didžiausią Amerikoje būtent giluminės valstybės neteisėtos veiklos teisinį tyrimą. Tai, kad į Twitter'į buvo sugražintos JAV prezidento Donaldo Trumpo ir QAnono paskyros, tai, kad jame nuolat figuruoja Pepe memai, tai siaubingai pykdo kiekvieną užkaltėjusį globalistą liberalą. Muskas stengiasi iš platformos pašalinti bet kokią prievartą prieš vaikus ir turbūt, na, kiekvienam normaliai mąstančiam žmogui atrodo labai keista ir sunku suprasti, kas visame tame blogo. Kodėl to taip bijoma ir kodėl vyksta toks aršus puolimas? Ir Elonas Muskas taikliai pasišaipė, kad kodėl žiniasklaida taip bijo, kad žodžio laisvė sugrįžta į Twitterį. Turbūt tai visiems yra pagristas klausimas. Mes matom vėlgi ekrane man už nugaros, kad Elonas Muskas diskutuoja su Jungtinių Amerikos valstijų kongreso būsimu teisės ir teisėkuros komiteto pirmininku respublikonu Jimu Jordanu. Apie tai, kas vyksta. Ir iš tikrųjų, na, mes matom, kad tokios didžiulės korporacijos kaip Apple'as, kurio telefonus, iPhone'us turbūt turite daugelis, grasina sustabdyti Twitter'o paskyros įsigijimo galimybę savo elektroninėje parduotuvėje.
Nes matom, kad tai yra, na, ne šiaip grasinimas. Jie baiminasi, kad Twitteris gali aukti, kad vis daugiau žmonių gali jį įsigyti ir tai yra tam tikra panika. Ir kai jie mato, kad QAnonas, kurį daug kas laikė, būtent mainstream žiniasklaidoje sąmokslo teorijomis, ir kurios daugeliu atveju tai, kas buvo sakyta, išsipildė, na, jie baiminasi tos informacijos ir nenori, kad tas būtų sugražinta į Twitterį. Mes matom vėlgi diskusiją tarp respublikonų kongresmenų, Marjorie Taylor Greene, Elono Musko ir Jimo Jordano, kuri diskutuoja apie šios klausimus ir akivaizdu, kad iškeltas klausimas, ar daug žmonių norėtų įsigyti Elono Musko gaminamus išmaniosius telefonus ir pakeistų savo iPhone'us į juos, jeigu tokie būtų pradėti gaminti, yra tikrai labai prasmingas klausimas ir jisai labai yra taiklus klausimas, nes vien tokios žinios paskelbimas labai stipriai kirstų per Apple korporacijos akcijas ir ko gero vien tokio klausimo iškelimas gali juos išgąsdinti ir priversti atšaukti norimus priimti sprendimus dėl draudimo būti Twitter paskirai jų elektroninėse parduotuvėse. Na ir paskutinė šiandien tema, kurią noriu jums pateikti ir trumpai apžvelgti, tai tema, apie kurią vėlgi Lietuvoje buvo pateikima, na, labai vienpusiškai, labai neaiškiai ir miglotai, tai Jungtinių Amerikos valstijų vidurio sesijos rinkimai, į jų kongresą. Akivaizdu, kad tai buvo istoriniai rinkimai ir labai svarbus rinkimai, nes Donaldas Trumpas rėmė šimtus kandidatų iš Respublikonų partijos tam, kad jie per pirminius rinkimus ateitų ir taptų kongreso nariais ir padėtų atlikti teisinius tyrimus Jungtinėse Amerikos valstijose dėl pinigų plovimo, švaistimo, inicijuoti apkaltą dabartiniam prezidentui Joe Bidenui dėl jo šeimos nusikaltimų. Tai labai rimti dalykai buvo pastatyti ant kortos ir akivaizdu, kad tiek demokratai, tiek visa globali, giluminė valstybė metė visas pastangas tam, kad respublikonai nelaimėtų kontrolės abiejose rūmose. Vis tik tai turim istorinius įvykius. Pirmą kartą po 55 metų JAV kongrese ir vyriausybėje nebus nei vieno iš įtakingų, vienų iš įtakingiausių Cheney, Clintonų, Bushų ir McCainų klanų atstovų. Tik Schiffui pavyko išsaugoti savo vietą kongrese. Akivaizdu, kad tai yra rimtas pokytis. Vis tik mes matėme, vėlgi balsai buvo skaičiuojami ištisomis dienomis ir savaitėmis ir iki pat dabar dar nėra suskaičiuoti nuo rinkimų, nors praėjo daugybę laiko, nėra suskaičiuoti visi balsai rinkimų į kongreso žemesniuosius rūmus. Kalbant apie senatą, kurio rezultatų duomenys jūs matote man už nugaros, tai senato kontrolę surinkę 50 vietų senate išsaugojo demokratai. Dar vienoje valstijoje, Džordžijos valstijoje, gruodžio 6 vyks pakartotiniai rinkimai tam, kad išsiaiškinti, kas laimėtų, nes skirtumas tarp abiejų kandidatų buvo per mažas tam, kad nustatyti laimėtoją jau per pirmą rinkimų turą. Ir akivaizdu, kad pažeidimai, kaip ir per prezidento rinkimus, kai iš Donaldo Trumpo buvo pavogta pergalė į Jungtinių Amerikos valstijų prezidento postą, vėlgi pažeidimai badė akis. Ir Nevadoje dingo elektra 8 valandoms ir po to staiga pradėjo pirmauti jau nepilnų procentų demokratų kandidatas, nors prieš tai 0,8% pirmavo respublikonų kandidatas į senatą. Mes matėme vėlgi gausybinius pažeidimus Arizonoje, kuri taip pat buvo viena iš raktinių valstijų, kuriuose laimėjimas būtų užtikrinęs respublikonam kontrolę abiejose rūmose kongreso. Taigi,
Ir netikėkite tais, kurie sako, kad viskas yra paprasta ir vadinamos baltosios skrybelės jau yra laimėję kovą ir pilnai kontroliuoja visą padėtį. Ne, kova dar vyksta, jinai yra nirtinga, bet akivaizdu, kad vyksta teigiami geri poslinkiai ir suformuoti naujos pasaulio tvarkos planus jiems tampa vis sudėtingiau. Nes atsirado labai galingos, labai rimtos ir labai stiprios jėgos, kurios tam prieštarauja. Ir nepaisant daugybinių sukčiavimo atvejų, vis tik tai žemesniosius rūmus respublikonai laimėjo, laimėjo jose kontrolę atstovų rūmuose. Vis tik tai akivaizdu, kad remiantis apklausų rezultatais 10% buvo išsiveržę į priekį respublikonai ir jų persvara atstovų rūmose, jeigu rinkimai būtų vykę sąžiningai, turėjo būti na, daug sykių didesnė. Bet mes matom, kad net ir dabar dar nėra galutinių rezultatų iš dviejų apygardų. Ir akivaizdu, kad tos apygardos šiai dienai kabo ant plauko, nors šiame žemėlapyje yra pateikta, kad respublikonai laimėjo 222 vietas, bet dvi vietos dar yra neaiškios. Abiejose šitose apygardose respublikonai pirmauja ganėtinai minimalių balsų kiekių, 0,2-0,4 procento. Ir tose apygardose yra suskaičiuota 96%, 99% balsų. Ką tiek skaičiuoti mažoje apygardoje šitiek dienų, jeigu tu atlieki skaičiavimą sąžiningai, turbūt neaišku nei vienam. Aš pateiksiu keletą būdingų pavyzdžių. Tai Arizonoje, kaip matome, yra situacija tokia, kad net keletas apygardų atsisako patvirtinti Arizonos rinkimų rezultatus, dėl to, kad tenai renkant gubernatorių buvo išrinkta demokratė Katie Hobbs, kuri pati ir vadovavo Arizonos vyriausiai rinkiminiai komisijai. Respublikonai prašė jos nusišalinti dar Liepos mėnesį, dėl to, kad jinai pati yra tiesioginė rinkimų dalyvė ir kandidatė, ir tai niekaip nėra suderinama su rinkimų skaidrumu, bet jinai to nepadarė ir toliau kontroliavo visą padėtį rinkimuose ir galiausiai šito išdavoje Arizonoje laimėjo senato rinkimus ne respublikonas, o demokratas. O gubernatoriaus rinkimuose įvyko milžiniška drama ir 0,6 procento 17 tūkstančių balsų kol kas yra skelbiama laimėtoje demokratų kandidatė Katie Hobbs. Ta pati, kuri ir vadovavo visos valstijos rinkiminėms komisijoms. Aišku, jos oponentė, Carrie Lake, kuri turėjo daugybę sykių daugiau sekėjų per rinkiminę kampaniją, surinkdavo tūkstantinės žmonių minės į susitikimus, kai tuo tarpu su jos oponente demokratė Katie Hobbs ateidavo susitikti vienas kitas žmogus. Taigi kaip ir visiems atrodė laimėtojas akivaizdus, tiek pagal tų žmonių skaičių, kurie palaiko, kurie nori, kad įvyktų valstijoje rimtos permainos ir gubernatorė taptų respublikonų atstovė. Dar įdomiau, respublikonų dabartinis gubernatorius Arizonoje buvo iš tų sisteminių respublikonų, kurie nepalaikė Donaldo Trumpo sparno ir jisai nepalaikė ir nei viename bendrame renginyje nedalyvavo su respublikonų kandidate Carrie Lake. Taigi, kaip matom, tas darbas, kurį Jungtinės Amerikos valstijose per šiuos kongreso rinkimus atliko Donaldas Trumpas, yra išties labai svarbus ir įspūdingas, nes šito išdavoje ims keistis labai daug dalykų. Ir nesvarbu, kad kaip pasibaigs Džordžijos senato rinkimai, ar laimės jos respublikonas Volkeris, ar demokratas Varnokas, bet senato atveju kol kas demokratai išlaikys kontrolę ir tai greičiausiai išgelbės nuo teigiamo apkaltos balsavimo Jungtinių Amerikos valstijų dabartinį prezidentą Joe Bideną, bet akivaizdu, kad žemesniosiuose rūmuose, ir tą įvardina ir jų būsimas lyderis respublikonas McCarthy,
kad bus atliekami rimti teisiniai tyrimai dėl milijardinių lėšų, kurios buvo plaunamos per FTX kriptovaliutų sistemas, kurios buvo plaunamos taip pat remiant ir palaikant karą Ukrainoje, dėl to, kad respublikonai viskas, ko jie siekia, kad pinigai būtų panaudojami skaidriai ir kad dabartinio prezidento administracija nevykdytų nusikaltimų. Ir aš manau, kad vadovaujant Respublikonui Jordanui ir kitiems, kurie tikrai yra ištikimi Trumpo sąjungininkai ir nori, kad giluminės valstybės įtaka Jungtinės Amerikos valstijose ir visame pasaulyje mažėtų, tie tyrimai bus atlikti ypatingai kruopščiai. Ir mes matom situaciją, kai iš tiesų 2 metus buvo slėpti rezultatai tyrimo Hunterio Bideno nešiojimo kompiuterio, kai jie 2 metus jau pasibaigus prezidento rinkimams nepateko į žiniasklaidą. Ir tik tai dabar toj pagrindinėje žiniasklaidoje, kaip ten Washington Post, New York Times ir kitose, tik tai 22 metų pabaigoje atsirado straipsniai apie šito nešiojimo kompiuterio turinį. Ir tas turinys tikrai yra šokiruojantis, ten ir prekybos žmonėmis kaltinimai, ir nelegalios ginklų prekybos, ir įvairūs kitokie, bet apie tai pakalbėsime atskirai. Taigi, kalbant apie bendrą situaciją, aš manau, kad mūsų laukia labai daug įvykių, kurie tiesiogiai įtakos Lietuvą. Kodėl jie tiesiogiai įtakos Lietuvą? Tai visų pirma dėl to, kad Lietuva šiai dienai kaip NATO šalis narė, kaip Europos Sąjungos narė, yra tiesiogiai priklausoma nuo didžiųjų Europos Sąjungos šalių narių paramos ir palaikymo ir nuo Jungtinių Amerikos valstijų. Šiai dienai Baideno administracija atvirai įvardyja, kad Lietuvoje jų užsienio politikos prioritetas yra priimti visus įstatymų pakeitimus, kurie yra reikalingi LGBTQ bendruomeniai. Tai yra jų ideologijos sudėtinė dalis. Ir mums atvirai įvardė dabartinis Jungtinių Amerikos valstybių ambasadorius susitikimuose su Seimo nariais, kad jeigu tie įstatymų pakeitimai nebus priimti, kils labai rimtų problemų dėl Jungtinių Amerikos valstybių palaikymo ir investicijų Lietuvoje. Taigi, kaip mes matome, nuo to, ar prezidentas yra Bidenas, kuris atstovauja visiškai globalaus elito ir giluminės valstybės darbotvarkę, ar prezidentas Donaldas Trumpas, kuris nepradėjo nei vieno naujo karo per savo kadenciją, nuo to priklauso ir mūsų kiekvieno gyvenimas, kaip mes gyvenam, čia ir dabar Lietuvoje. Ir ta iliuzija, kad užsienyje tas, kas vyksta, visiškai nedaro įtakos Lietuvai, arba ta įtaka yra maža ir kad čia neverta net domėtis ir žinoti, kas ten vyksta, yra netiesa. Nes tik tai žinodami, kas vyksta kitose šalyse, jūs gebėsite stebėti ir pamatyti, kaip elgiasi mūsų politikai ir teisingai pasirinkti per rinkimus, bei padaryti viską, kad tie rinkimai, kurie bus Lietuvoje ateityje, atneštų pergalę toms jėgoms, kurios palaiko rimtas ir realias permainas mūsų valstybėje. Toms jėgoms, kurios nori žengti koja kojon su Donaldo Trumpo patriotinėmis jėgomis Jungtinėse Amerikos valstijose ir kitose šalyse, kurios nori, kad tradicinės vertybės būtų kertinis pamatinis akmuo Lietuvai. Tad kviečiu stebėti ir kitas mūsų laidas. Iki pasimatymo.